Горбатники по летам, жрома, сухопелы, шпитальный район, обследки, деньги. Žinome, mes labai ilgai prieš čia važiuodami mislim, kokie gi parinkti repertuarą. Ir dabar mes tą padarysim labai netyčiom ekspromptu, bet prieš tai norim įsiaiškinti, koks kontingentas žiūrovų susirinka į koncertą. Atsistokit vyrai, kurie visą gyvenimą buvo labai laimingi su savo žmonom ir ne vieną kartą net mintys nepažiūrėjai kitą. Atsistokit moteris, katros visą gyvenimą buvot labai laimingus su savo vyru ir nors vieną kartą per dieną nenorėjot ją užmušti. Išvadu. Į tą koncertą susirinka pasilaidę vyrai nelaimingus moteris. Kad jau mes čia susirinkom, tai kad tie pasilaidę vyrai atėję į nelaimingus moteris, vadinasi, tai turėjo būti.
birbinė sulūžė. Vot davai. Alins geras meistras pasitaisys. Kažkaip visais laikais visų poetų, visų kompozitorių kūriniuose dominuoja mama. Aišku, tai yra pats brangiausias žmogus gyvenime, bet antru numeriu po mamos visada eina tėvas. Ir tarytum būtų kaip ir nedaug dainų sukurtų tėvui, ir mes šiandien atiduosim duoklę. Daina tėvui širdies židinys. Gyvenime svarbiausia yra meilė. Ir kada pakvimpa pavasariu, kada savo svaigų geltonį pasiskleidžia purienos, tu stovi liepto gale ir taip nenori stovėti vienas, nes tu turi slaptą viltį, o gal kas nors ateis. Thank you.
kokių dabar yra vaikų? Nežinom. Turėjome mes šitokį vieną muzikantą, dabar tėvis iš namų išvarė na vasarą, neparėjo dar. Į par ką? Par vakarūškasgi. Penktadienį par naktį uliavoja, šeštadienį pareinu namo, tėvis žadino, einam žulės pjauti. Sakė, gal tu apakvaišę, kai jis jo žulės pjauti, aš par naktį uliavoja, aš miegą noriu. Tėvis kailėja pagaliu par kūprą, sakė, eis, ne. A jis skurdėsis, einu, pasimė dalgis, stovi pradalgėsi, pjauno. Tai pažiūrėjai saulą, sakė, žinai, tėvė, gal aš einu namo vandenį parsinešti. Auts, da pietų stolinį atsinešim, niekai ištrokšim. Nu, eik, sakė. Tas eidams namo galvoj, vis tiek aš to žuvais nepjausiu. Pareinu namo, motinu sakė, ko pareiju. Sakė, tėvis liepė valgyt padaryti. Nu, motina tėvas liepė šventus reikalus, sakė, tik ko nori, virtinių nori. Nu, gerai, motinu, minka, tešlo tos virtinius jūda padarys. Pasisėmė vandenį, einu atgal į lauką, einu pas tėvą. Tėvas sakė, atnešiu vandenį, sakė, atnešiu. Kada? Sakė, motinu, liepė valgyti vaid namo. Nu, tėvų, motinu, liepė šventus reikalus, einu namo valgyti. Susėda prie stalo, valga visi. Tas dar nesakė, žinai, tėvai, visai gerai būtų biškelį padaryti. Sakai, darbas geriau vaitusi, vakaras arčiau. Nu, sakai, pas kaimyną paimk ant barga butelį. Žinai, nu, pas tą kaimyną. Saka, duok du butelis, bu pasakysiu, kad su motina mėgė, ateis savi papjaus. Kaimynas duoda tuos butelis, aš už tų butelių einu namo, pareinu namo. Tėvus sako, kaimynas prašė kiaulą papjauti. Pasimk peilį, sakė, eik. Kaimynas prašė tėvų šventus reikalus, pasimė peilį, einu. Kaimynas pamatė pro langą ateinantį, sakė, pridariau, Jėzus Marija, užpalė tai į mišką. Tėvus ateinu, žiūri, pas kaimyną laksta kiaulą ant kiemą. Galvoju, tai čia tavus jie atplėpė papjauti, štai, tai peilį, kaip kuklų peilį. Papjovė, einu namo, krūvenu peiliu. Motinu sako tam vaikui, žiūrėk, sako, tėvus krūvinu peiliu pareinu. Tik jis sakė, pasakiau, kad su kaimynu mėginai jai papjovė. Motinu užpalė tai į mišką. Pareinu namo. Tėvus su krūvinu peiliu. Sako, kur motinu? Vaikas sako, su kaimynu į mišką pabėga. Tėvus užpėlė iš paskos. Nu ką? Vaikinas atsisėdo, virtiniuką įmetu, čerkelą padaro. Man sakė, sakiu žolai šiandien nepjausiu, tai vadinasi, į nepjausiu. Tai jūs visiet supratot, kad čia buvo pokštas ir, nu, turbūt brangiausia, ką gyvenime es yra mums davęs Dievas, yra mūsų sūnus ir mūsų dukros.
išsiaiškinom, kad gyvenime svarbiausia pirmų numerių yra meilė, taip? O žinot, kas eina po meilės? Po meilės svarbiausia yra nesušlapti kojų. Štai pavyzdžiui, vienas mūsų muzikantas vakar išėjo į lauką, sušlapo kojas, atsisakė gerklė. Išėjo šiandien į lauką, sušlapo gerklę, atsisakė kojus. O jūs žinot, kad Kėdainiuose tiltas griuvo? Tai atsargi. Ir tarp kitko paskelbti 2023 metai yra tilto metai jau. Here's the